Laidą Lietuva jūrinė valstybė pristato Klaipėdos vanduo. Vėl sekmadienis ir mes vėl sveikiname su laidos Lietuva jūrinė valstybė žiūrovai. Sveiki. Labą dieną. Šiandien mes kalbėsime apie ką? Apie patį brangiausią gėrimą pasaulyje. Ir tai nėra tai, kas čia įdėta tarp ledų. Tikrai ne. Tai yra vanduo. Prašau paragauti. Skanus? Labai skanus. Šitas vanduo, Giedrė, yra iš Vilhelmo kanalo. Apie tai netrukus, o be to dar šioje laidoje matysite. Lietuva turi labai daug vandens ir jo taupyti nereikia. Jį reikia protingai naudoti. Ir siekti jūrai meilę ir likti jai ištikimas. Buvo sukurtas specialus maršrutas, kuriuo darbuotojai gali atvykti pas mūsų darbą. Televizija turi unikalią savybę, įgalina darsyk grįžti į pradžią. Ir jūs ją prisimenate. Kuomet jaukiame viešbutyje į šoną pastūmę putojantį gėrimą skanavome paprastą Klaipėdos vandentiekio vandenį, Giedrei, o dabar ir jums, pakartojau filosofo žodžius. Kibirų jūros neišsemsi, tačiau tai, ką pasėmei, taip pat yra jūra. Todėl teks ir jums, ir klaipėdiškiams patikėti, gėrėme ne gręžinio, o tikrą gamtos vandenį, švarų, tyrą ir skanų. Istorija. Prieš 111 metų pradėjo veikti seniausia Klaipėdoje ir visoje Lietuvoje vandenvietė. Reikėjo ją pastatyti, nes Danės upės vanduo per audras tapdavo sūrus dėl itin artimos Baltijos kaiminystės. Ieškota alternatyvos ir šiandien turime unikalų atvejį. Vanduo į miestiečių butus atkeliauja iš bemaž prieš 150 metų prancūzų karo belaisvių rankomis iškasto Vilhelmo kanalo. Mes stovime dabar Vilhelmo kanalo pradžioje. Tai yra toje vietoje Lankupėse, kur jisai prasideda nuo Minijos upės. Dabar kanalo paskirtis yra tik tai tiekti geriamą vandenį. O prieš 100 metų čia praplaukdavo apie 2 milijonai kubinių metrų sielių iki tiek medienos. Čia praplaukdavo apie 1500 garlaivių. Įplaukė ir paskui, ką tik iškasus, tai tempia arkliais ir fizinė jėga, o jau 19 pabaigoje, 20 pradžioje jau buvo gariniai vilkikai, maži garlaiviukai. Jūs matot, kad čia ne tie laivai, kur matot uoste, čia tokios kaip ir... Čia labai svarbi informacija, labai gerai, kad jūs tai pasakėte. Padidintos valtis. Čia reiškia, tylos nebuvo tada. Tylos nebuvo, įsivaizduokit, praleisti 2 milijonus kubinių metrų medienos. Tai čia dūzdė, čia matyt vyrai ir gėrė ant kranto, kažkur tai ir sėdamiesi pradžiai, kur temdavo. Čia buvo 10 tiltų. Čia iš tikrųjų ne per vieną dieną jeigu rankomis. Šliuzai šitie kada yra jų gamybos metai maždaug? Jie buvo ne kartą būdavo modernizuojami, bet iš tikrųjų patys kaip šliuzai, kaip užtvarai potvynių vandenį, jie atsirado iš karto. Nes iš karto buvo aišku, kad potvynis tada nušluos viską per keletą sezonų, visą žmogaus darbą jisai sunaikins. Atsiprašau, o kam apskritai reikalingas tas Vilhelmo kanalas? Kas per jo paskirtis tokia apskritai? Tai vandens kelias, saugus vandens kelias, kuris saugojo krovinius nuo audrų. Klaipėda visą laiką buvo svarbus medienos uostas. Bet o kaip jisai saugo nuo audrų? Kokiu būdu čia saugo? Užsidaro, čia kažkas užsidengia? Šitie šliuzai, tie panašus į vartus, jie yra reikalingi tik tai tam, kad reguliuotų Minijos vandens prietiekį. Nes Minija yra labiausiai, ko gero, patvinstanti Lietuvos upė. Žemaičių aukštuma, didžiausias Lietuvoje kritulių kiekis, nelaidus vandenių dirvožemiai ir būna tiesiog staigus potvyniai. Tai kad tie potvyniai neužtvindytų, neišplautų kanalo pylimų, tai buvo įrengti šliuzai, kurie reguliuoja, kad ta tekmė būtų rami, patogi keliavimui. O kodėl Vilhelmo kanalas vadinasi, pavyzdžiui? Tikrai ne visi žino. Kodėl Vilhelmo kanalas? Karaliaus vardu.
buvo tokia tradicija, pavyzdžiui, kanalas, kuris sujungė apeidamas Kuršmarės Nemuno žiotis su Prieglium, jisai pavadintas Friedricho vardu, irgi karaliaus vardu. Žodžiu, tai buvo ne menininko vardu pavadinama, ne Haidno, ne kokio nors karvedžio, o tai buvo karaliaus vardu vadinama. O dabar dar viena graži istorija. Akcinės bendrovės Klaipėdos vanduo direktoriaus kabinete kabo prieš daugelį metų daryta nuotrauka. Tuomet valtimi iš Zapyškio jūros link plaukusiems jaunuoliams kelią užtvėrė šliuzai. Teko išlipti tais laikais itin saugomoje Klaipėdos vandenvietės teritorijoje. Ir tikrai Leonas Makūnas negalėjo tuomet įspėti, kad bemaž po 40 metų būtent jis vadovaus akciniai bendrovei Klaipėdos vanduo. Taip, direktoriau, graži gamta, gražus fontanas ir žmonių visiškai beveik nėra. Nepaisant to, iš čia visas didžiulis miestas aprūpinamas vandeniu. Kiek žmonių gauna vandenį iš jūsų? Kada nors esat skaičiavę? Na, iš esmės visa Klaipėda ir gauna vandenį. Jeigu Klaipėdoje gyvena 160 000, tiek beliko, tai va, praktiškai visi ir gauna vandenį. 2/3 iš jų gauna vandenį iš čia, iš trečiosios vandenvietės, ir 1/3 maždaug gauna vandenį iš Klaipėdos pirmosios vandenvietės, kuri yra Senamiestyje. Čia mes esame trečioji vandenvietėje, tai yra didžiausia Lietuvos vandenvietė, atvira Lietuvos vandenvietė, su unikaliom technologijom, niekur kitur šitaip vandens neišgauna ir negamina. Tos technologijos unikalumas yra tai, kad vanduo iš Vilhelmo kanalo, taip? Pirmiausiai taip. Pirmiausiai taip, kad iš Vilhelmo kanalo, tai yra paviršinis vanduo. Po to šitas vanduo paduodamas, ten, matot, fontanas, tai paduodamas į apvandeninimo kanalus. Paskui jis filtruojasi per 50 metrų maždaug smėlio žvyro sluoksnį ir tada jau paduodamas į specialius technologinius įrengimus, kur jau pilnai išvalo. Tai šitie gražūs laukai, kurie mums atrodo tušti, ten po jais išraizgytos didžiulės technologijos, taip? Taip, tai yra 3 apvandeninimo kanalai išilgai visos teritorijos. Teritorijos ilgis 3,5 km. Bendras trečios vandenvietės teritorijos plotas yra 170 hektarų. Tokios didelės vandenvietės niekur daugiau Lietuvoje nėra. Ir 2 vandens surinkimo sistemos, vamzdynai, elektros laidai, ryšio sistemas, nes visa tai ir šitą fontaną įjungiama, išjungiama iš dispečerinės, kuri yra Klaipėdos centre. Ilgą laiką klaipėdiečiai tikrai buvo nuskriausti, kai Klaipėdos kanalo vandenį jie gerdavo tik perfiltruotą per žemę. Tačiau 2004 metais buvo pastatyti tie mano minėti technologiniai įrengimai ir dabar vanduo trečioje vandenvietėje yra išvalomas iki europinių ir Lietuvos higienos normų. Jis yra visiškai švarus. Kiek žmonių galite pagirdyti to geru Klaipėdos vandeniu? Jeigu miestas, pavyzdžiui, 2 padidėtų, neužtektų pajėgumų? Jeigu miestas padidėtų 2, tai kaip tik užtektų pajėgumo, nes šiuo metu mes panaudojam tik pusę savo vandenviečių pajėgumo. Daugiau problemų galėtų būti su nuotekų valymu, kadangi nuotekų valyklos mes išnaudojam maždaug 60% pajėgumo. O šiaip Klaipėda mažėja dar ir dėl to, kad klaipėdiečiai keliasi gyventi į Klaipėdos rajoną. Tai tam, kad nepaleis savo klaipėdiečių, mes vėlgi principe vieni iš pirmųjų Lietuvoje perėmėm Klaipėdos rajono aptarnavimą. Tai išsiplėtė darbo apimtis, ar ne? Išsiplėtė darbo apimtis, atsirado daug mažų vandenviečių, mažų nuotekų valyklų, labai išsiplėtė teritorija ir darbas yra gerokai kitoks. Todėl šitas Klaipėdos rajono integravimas mums yra pakankamai didelis iššūkis. Nes jeigu iki tol mes šlifavom savo 2 vandenviečių ir 1 nuotekų valyklos darbą, tai dabar mes turim jau prišlifuoti 52 mažų vandenviečių ir 16 nuotekų valyklų darbą. Ar mokote klaipėdiečius taupyti vandenį? Vis tik ar įkalta miestiečiams gyvenantiems prie jūros į galvą, jie turi čia jūrą ir galvoja, kiek čia mes daug to vandens turim, kad nepradėtų jie taip galvoti apie vandenį, kurį geria? Na, labai mokyt taupyti klaipėdietį ar lietuvį nėra tikslinga ir netgi pavojinga, nes
gaminant vandenį, 85% sąnaudų nepriklauso nuo vandens sunaudojimo kiekio. Tai problema ta, jeigu klaipėdiečiai pradės labai taupyti, tai tada vanduo gali labiau pabrangti. Iš tikrųjų, ir Klaipėda, ir Lietuva turi labai daug vandens ir jo taupyti nereikia. Jį reikia protingai naudoti. Klaipėdos miesto pakrašty, kur senieji kanalai susijungia su mariomis, stovi nedidelis paminklas. Prancūzų karo belaisviams, vien kastuvai sukūrusiems 27 km ilgio ir 30 metrų pločio hidroinžinerinį kūrinį – Vilhelmo kanalą. Kur kas didesnį paminklą reikėtų pastatyti žmonėms, kurių valia, protas ir žinios gamtos vandenį pavertė gyvybės šaltiniu – geriamuoju. Vilhelmo kanalo vandeniui paversti geriamuoju vandeniu taikomos sudėtingos technologijos. Ir vandens ruošimo technologija trečios vandenvietės prasideda jau čia. Štai čia matote apvandeninimo kanalus, kur vanduo iš Vilhelmo kanalo pumpuojamas į infiltracinius kanalus, po to jis infiltruojasi į smėlio žvyro gruntą, dalinai apsivalo jame, po kurio laiko jis yra surenkamas. O kaip iš to grunto? Jis vamzdžiais kokiais? Iš grunto jis yra surenkamas drenomis, yra viena drenų linija, tai surenkama iš 80 metrų gylio ir yra gręžinių sistema visa. Jie surenka iš didesnio gylio. Ir tai yra tai, ko mes niekaip nepamatysim, nes viskas yra nepamatysit, tik tai matysit pastatėlius drenų pačių, paviljonus, bet tai, kas yra po žeme, nieko nesimato. Čia šituose laukuose yra visa sistema vandens surinkimo ir pakėlimo. Praktiškai nesuklysim, jeigu pasakysim, kad po žeme čia, po šitą pievą yra didžiulis fabrikas. Taip, po šitą pievą, kaip ir po visų miestų, yra didžiuliai tinklai, didžiulis fabrikas. Kaip išvalomas tas vanduo dar be to smėlio žvyro filtrų? Vienos cheminės medžiagos organinius junginius suskaido ir paverčia netirpiais junginiais, ištirpusius junginius, paverčia netirpiais junginiais. Ir jie iškrenta, nusėda kažkaip. Kol kas dar jie neiškrenta. Toliau kitos medžiagos suriša juos į dribsnius, tokius tinklus, į dribsnius. Toliau į tokį taip apdorotą vandenį dar yra įpurškiamas smėlis, smulkus smėlis. Ir taip, tie dribsniai... Tas smėlis tam, kad nusodintų turbūt. Taip, tie dribsniai prilimpa prie smėlio, gerai maišomi ir vyksta nusodinimas. Taigi antras etapas vandens ruošimo yra nusodinimas arba skaidrinimas. Skaidrinimas vyksta baseinuose, skaidrintuvuose. Taip, smėlio dalelės, prie kurių yra prilipę teršalai su visomis cheminėmis medžiagomis, eina į skaidrintuvą, lėta eiga, smėlis sodina į dugną, toliau iš dugno yra tie teršalai pašalinami, o nuskaidrintas vanduo patenka į trečią vandens valymo stadiją – filtravimą. Ir tai dar ne viskas. Kas toliau? Filtratas toliau dezinfekuojamas natrio hipochloritu. Tam, kad, žinot, gamtinė kilmė gali būti ir kažkokių tai bakterijų. Dezinfekuojamas ir kaupiamas vandens rezervuaruose, saugyklose. Tai va ten dirbo dabar Pukšė toks kažkoks traktoriukas ir kartais bėga ten kažkoks juodas vanduo, kartais nebėga. Kas čia, kokie procesai čia vyksta? Čia vyksta infiltracinių kanalų valymas. Iš Vilhelmo kanalo paduotas vanduo turi, kaip jau sakiau, organinių medžiagų daug. Ir jau dalis tų medžiagų pradeda nusėsti kanale. Kadangi vanduo būna prisotintas deguonimi iš tame fontane, prasideda procesai ir dalis organikos nusėda kanalo dugne. Ir todėl periodiškai reikia valyti. Valymas kanalų vyksta kas metai. Išsiurbiamas tas dumblas, išvalomas, kad būtų lengvesnė infiltracija. Tai dumblas irgi yra ta pati gamta, ta pati žolė, traša, jis šalia kanalų ir paliekamas. O dabar, jeigu paimti stiklinę vandens iš Vilhelmo kanalo ir stiklinę vandens iš krano, tai kiek ten maždaug tų operacijų yra praeita? Daugiau nei 10 turbūt. Tai pasakysiu, Vilhelmo kanalo vanduo ypatingai yra dar spalvingas, jis rudas, kaip jūs ir matėt čia.
ir turi skonį nepageidavimą. O operacijų, jeigu taip smulkiai skaičiuoti, mes turbūt nesam net suskaičiavę, dabar greit negalėčiau ir sakyti. Bet pagrindinės, tas, kurias aš išvardinau, tai 4 operacijos, jau tokios stambiosios, didelės. Na ir dar galėčiau pasakyti, kad Trečioj vandenvietės rezervuaruose yra galima sukaupti iki 24 000 kubinių metrų vandens, o per parą vartotojams yra patiekiama taip 17–18 000 kubinių metrų vandens. Jeigu mes jum akis užrišim dabar ir padėsim prieš akis keletą stiklinių vandens Klaipėdos, Kauno, Pakruojo, Telšių, ar atskirtumėte, kuris yra Klaipėdos? Klaipėdos tikrai atskirčiau, ypatingai šitos vandenvietės. Tikrai atskirtumėte? Tikrai atskirčiau. A, kuom jis ypatingas? Na, jis gamta kvepia ir skonį gamtos turi. Baigdami eilinį jūrinės valstybės reportažą norime priminti dar vieną jūrinę tiesą. Sustabdytas vanduo miršta. O tam, kad jis būtų gyvas ir pats gyvybę neštų, reikia daug darbo ir daug išminties. Po trumpos pertraukos plauksime prie paminklo iš jūros negrįžusiems.